how to push through new ideas when no one needs them, how to concentrate, how to transform disappointment, desperation, and insecurities into financial instruments. We at Prospect Revenge have a solution, an investment scheme which will turn your negative emotions into uber financial resources. We will buy out your anxiety caused by failing to sort out the trash, dependency on social media, war, those who voted wrong, who parked the car badly, rejected ideas, not listening to your wife, husband, lover, bad investment, poor service, dirty shoes, or holidays in Bali. Bandau suprasti, ką reiškia būti žmogum, ką reiškia būti žmogum, ir bandau suprasti troškimus, motyvus, priežastis, kodėl mes renkamės vienus ar kitus dalykus. Ir man kūryba turbūt irgi yra ta dimensija, kur viskas, kur gali būti laisvas, kur gali susikurti savo taisyklės, susikurti savo pasaulį ir per tą langą paskui, o jau patys kūriniai yra tas langas, per kurį tu kalbėsi. So you want to understand how this company works? I'm not angry. Let's get real. Anger is not cool. It's simple. Why is he speaking so aggressively? I want to get real here. This guy, so... I'm getting real here. I'm not angry. Aš galvoju, kad aš esu labai toks kaip ir energetiškas žmogus, bet ir ekspresyvus, bet man labai nesisekė su materija, su pasauliu. Aš dažnai jaučiuosi toks kaip karvė porceliano parduotuvėj, prie ko prisiliešiu ir viskas dūšta. Ir tam tikra prasme man reikia kažkokio per vidurį tokio jungties. Iš to prasidėjo mano turbūt susidomėjimas fotografija, kaip ir viskas turbūt prasidėjo nuo fotografijos ir tokio kaip ir medijų meno. Tam tikra prasme mane irgi tas domino pažangos kažkoksai momentas, kuris yra susijęs su tom technologijom, kai jos tarsi yra prietaisai, su kuriais tu keliauji kažkur tai šiek tiek labiau į priekį, į ateitį. Tai aš jau kurį laiką savo veiklą vadinu aplinkybių vadybą atsitiktinumo ekonomikoje. Ir tai yra labai performatyvi praktika, kur aš turbūt persipina tiek ir mano gyvenimiškos kažkokios situacijos su kūryba. Aplinkybių vadybą atsitiktinumo ekonomikoje, tai tapo tokia mantra, kurią aš pradėjau prieš 8 metus turbūt ir kai nusprendžiau radikaliai pakeisti savo visą požiūrį, tai kaip aš priemu sprendimus ir norėjau išsivaduoti iš tokios inercijos, tiek kaip kūrėjas, tiek kaip ir žmogus ir inicijavau likimo eksperimentą 12,5 šanso, kuris visus metus paskyriau tam, kad daryčiau kažką visai už to, ką įprastai dariau. Aš nesu performanso menininkas, galbūt esu veikėjas, tai ir ta mano praktika irgi persipina nuolat tarp tokių utilitaristinių projektų, kai aš iš tiesų tikiu, kad būdamas menininkas aš galiu inicijuoti kažkokius organizacijas, tikras struktūras, kurios kartais ir primena kažkokius tai startuolius ir mes kuriam tas legendas, ką mes darom ir taip toliau. Tai va, tas suvokimas turbūt, kad nesi tik pats vienas, bet kartu tu esi to kažkokio didesnio organizmo dalis. Ir kuris galbūt netgi turi kažkokią didesnį, platesnį poveikį, man atrodo svarbus. Tai aš nuolat ir tuos klausimus bandau
sujungti tarp to tokio asmeninio ir buvimo dalimi. eeKūlgrinda vyko 5 metus ir tai buvo numatyta irgi iš tokio paties projektavimo pusės, kad tai yra projektas, kuris vyks 5 kartus ir kas bebūtų. Tai nemažai ir to irgi mano planavimo irgi yra tokio, aš kartais galvoju, kad viskas vyksta chaotiškai, bet iš tiesų aš dažnai turiu labai aišku planą, kuris siekia 10 metų ir tai taip pat. Tai ta eksperimentinės inžinierijos stovykla ir buvo numatyta, kad jinai turės tik tais prasme, jeigu įvyks būtent 5 kartus, o ne tai, kad tai bus susiję su kažkokia sėkme ar nesėkme. Tai nors tai buvo labai ir pasiteisinęs laikas ir labai rezultatyvus ir daug tų kūrinių atsirado ir daug žmonių išsivežė ir tas irgi atrodė labai svarbu, kad tai, ką mes ten darėm, po to grįždavo į parodas ir taip toliau. Tai dabar tas Autarkia menininkų dienos centras, kurį irgi įsteigėm, turbūt gal netgi tos stovyklos veiklos kažkokiam pasakojo kaip permanentinė tam tikra menininkų valdoma institucija, Artist Daycare Center, kaip vadinam, tai jinai irgi buvo sumanyta kaip kažkas ilgalaikio, kaip nepaisant to, kad kaip bebūtų, kad tai reikia viską padaryti, kad tai galėtų vykti. Yra kaip yra, esu tos tarpinės kartos žmogus, kuris gimė viena vertus Sovietų Sąjungoje, bet paauglystė mano praėjo tais laikais, kai vis Lietuva tapo dalimi vakarų pasaulio ir įvyko kapitalistinė revoliucija ir visas tas vartojimas tiesiog užplūdo šalį ir įvyko beproto didelės lenktynės dėl galios, dėl kapitalo, dėl visų šitų dalykų. Ir aš manau, kad man neturbūt irgi tas veikia. Ir aš esu turbūt kažkur tai bandau ir rasti tą balansą, matydamas tiek vienos sistemos absurdiškumą, tiek ir kitos sistemos kvailybės ir ypatybės. Venecijos bienalės projektas yra apie menininką, bandantį išgelbėti pasaulį. Tam, kad jis išgelbėtų tą pasaulį, jisai turi išmokti pasikliauti savo intuiciją. Ir išmokti priimti sprendimus, kurie nesiremtų logiką kažkokią. Tai sociopolitinė komedija, drama apie menininką, meno pasaulį, gentrifikaciją, verslą, logistiką, parazitus, mikrobus, mus, stambų kapitalą, paprastus žmonės, kvapus, jūržolės ir daugybę kitų dalykų.